Sveikuliai. Blemba šitas projektas iš tikrųjų, kas žemaičiai yra supras žodį, mučina. Tikrai mučina mane į gerą pusę. Pavyzdžiui, būna tų momentų, kai tu esi visiškai down. Ne tai, kad yra baisiai kažkas blogai, bet tos motyvacijos visiškai nė trupučio nėra. Bet kadangi tu esi prisižadėjęs sau viešai atlikti šį projektą, tai tau tiesiog nekyla. Pavyzdžiui, šiandien atvirai pasakysiu, žiauriai tingėjau filmuoti video ir jį montuoti. Taip pat yra kitų darbų, kuriuos reikia padaryti. Galbūt ir tai demotyvuoja, nes matau, kad kai kuriuos darbus teks atidėti kitai dienai, nespėsiu. Tai džiaugiuosi, kad jau išėjau iš namų, sugalvojau kokį epizodą padaryti. Ir kai pradedi daryti, kai įsivažiuoji, pavyzdžiui, va dabar įsijungiau kamerą, pradėjau rekordinti ir atrodo pati motyvacija kyla į viršų. Šitą temą gal pavadinkim, kažkur jau esu minėjęs, man atrodo, vienam iš pirmų video, kur sakiau, kas esat tėvai, būsimi tėvai, nedarykite vienos didžiausių klaidų pasaulyje, nebandykite savo nerealizuotų svajonių įgyvendinimo per vaikus. Don't fucking do it. Jeigu jūs norėjot su riedlente kažkada važinėtis, tai jūs ir važinėkitės, o ne savo vaiką verskit važinėtis. Jeigu jis norės ir matys, kad jūs važinėjate su riedlente, jis pats paprašys, tėti, aš irgi noriu, arba mama, aš irgi noriu važinėti su riedlente. Kalbant apie riedlentes, šią temą neatsitiktinai pasirinkau. I got this. Čia turiu riedlentę. Nu va, visoj įdomi vietelė atsisės. Pakimarinsim, tai netoli namų. Niekad gyvenime nesu buvęs susirinkęs riedlentės pats. Paauglystėj, vaikystėj šiek tiek važinėjau su riedlente. Niekad neplanavau būti pro, tai buvo tiesiog labai mėgėjiškas paauglio hobis. Nubrozdintos alkūnės, kelienai, galva. Riedlentės, kokias esu turėjęs, tai buvo jau tos vadinamos customai. Nu, surinkta, nupirkta, padaryta. Iš tikrųjų, netgi šiek tiek bijojau visą laiką pats susirinkti riedlentę. Žinau, ar girdėjęs, pravažiuodamas. Toks, žiūrėk, taip atsisuko į mane. Jeigu girdėsis šitas garsas, ką jis ten padarė, tai jis taip žiūrėdams į mane smurgelį įtraukė ir taip nusispjovė. Ką tas kamera? Bet toks tikrai buvo real bad man. Tai šiandien pamėginsiu susirinkti riedlentę absoliučiai nuo nulio. Ir dar vienas dalykas, kad šis projektas mane privertė tai padaryti. Šitą riedlentę aš gavau dovanų iš savo mamos prieš metus. Mama, sakau, aš noriu savo paauglystės hobį įgyvendinti, sakau, kažkodėl noriu riedlentės, kai jinai paklausė manęs, ko gimtadienio sūnau norėtum. Tai man mama 34 tada gimtadienio progą nupirko riedlentę. Weird or love? Lygiai po metų, daugiau negu po metų, virš metų, nes praeitą vasarą jau norėjau pabandyti riedlentę. Tai sakau, gal reikia jau ir ištraukti, kadangi darau Project 365, gal čia vasarą mes išsitrauksim tą riedlentę daugiau ir Simas gal išmoks netgi kokius triukus padaryti. Ką aš triukų mokėjau, gal mokėjau paauglystai padaryti kickflipą, heelflipą, popšovį, negi kitų triukų net neatsimenu pavadinimu, tai bandom žiūrėti, ką turim. Aš iš tikrųjų praeitais metais kaip gavau, nukirpau galą ir pažiūrėjau, čia yra viskas dar supakuota. Prieš metus pirkta, va, žiūrėkit. Yra absoliučiai viskas. Kietas yra dugnas, man patinka. Dėl riedlintas dalių, tai šautautas Gerardui, kuris yra montavęs ne vieną video pas mane pagrindiniam kanale. Pats irgi buvęs, gal ir esamas riedlintininkas, mačiau. Važinėjo šiek tiek dar ir dabar su riedlinte, tai jis man rekomendavo dalis pagal tai, ką aš prašiau. Aš net neatsimenu prieš metus, ką aš prašiau. Tai bandysim susirinkti su to, ką turim ir bandysim pavažiuoti. Labiausiai nelaukiu vienos dalies, nuo kurios iš prašalus išrinkim. Labiausiai nelaukiu vienos dalies. Ratukus ten prisukti, šitos prisukti. Va, šitos dalies labiausiai nelaukiu. Grip taip reikės uždėti. Ir mes nuo jo pradedam. Griaudėje. Tiesiu, kad jis susirinkti. Tai net nežiūrėjau, praneša lietu ar ne. Blind driveris, kuris yra ištikimas žiūrovas mano kanalo, sakys. Sen, aš noriu šito lipduko. Negausi. Toks jis kartą min. Jaučiu ir komentuosis jau po šito video. Nes ir lentos pavadinimas yra blind ir po apačia. Blind. Padarom vieną olį. Gal dar ir atsimenu tokius bairius? Pasižiūrėjau visokių tutorialų. Vėl šautautas dar kartelį Gerardui. Nes atsiuntė tutorialą, pagal kurį visiškam beginneriui geriau daryti. Tai nežinau, čia reikia man duoti matmenys, kas domite skateboardingu. Dydis yra 8. Ir parašyta 100% Canadian Maple. Nu gerai. Liko maišė dar keletas dalykų, matau. O, dar lipdukų. Šitas tik košmariškas lipdukas. Death wish. Tai va, turim guliukus, turime varžtukų. Techniškai, jeigu aš gerai suprantu, aš turiu viską, viską, ko man reikia susirinkti. Ką tu? Grip teipas. Gerai, ką žinau. Aš net nemačiau, kad grip teipą esu pirkęs. Galvota. Štai toks
mano grip tapas. Enjoy. Bet jis visas susilankstas, nežinau, čia yra gerai ar negerai. Pakomentuokit, riedlentininkai, jeigu kažkas žiūrit, ar čia yra gerai ar negerai. Čia biškį atsiūstas toks susigarbanavęs šone. Dar vienas iš tikrųjų visai keistas dalykas. Linkėčiau, kas nori daryti challenge'us. Tikrai viešoj vietoj išsiimti kamerą ir save filmuoti ir kalbėti kamerą būdavo awkward, nors ir 3 metus ant kameros namie streamį, nufilmuoju epizodą savo pagrindiniam gamingo kanale. Dabar praeina žmonės, žiūri, ką aš darau. Faktas, kad žmonėm įdomu. Aš kai pamatau, kai kažkas kažką filmuoja, irgi žiūriu. Ir man būdavo prieš tai taip, a, žiūri, sustoja, nebekalbėjau, dabar pravažiavo. Mama su vaiku irgi atsisukė, pažiūrėjo, ką aš čia sėdžiu prieš kamerą darau. Bet all cheeky. Gerai, ai, žinokit, mačiau tutorialą. Pirmas dalykas, tipo, pasiemi, susirandi viduriuką, užsidedi ir ba, pritapšnoji. Nu jo, čia tie kraštai man, kaip suprantu, mačiau, reikia tada taip daryti. Visur suspaudu. Ir tuoj trinsim kai ką. Gerai, šita dalis, kaip ir baigta. Galim jau tokį ir dėti. Ne, jau ką, jau reikia apkirpti. Va čia ta neįdomi, man atrodo, dalis bus. Tie lipdukai, kur sakiau. Death Wish, Fallen, Blind. O trint, sakė, geriausiai yra su kokiu nors raktu. Tiek raktų, tai nežinau. Nežinau, ar nusipirksim multitool. Trinsim su šitokiu. Au. Turbūt šitą bajerį ne vienas riedlininkas yra padaręs. Praėjau, pro švitrinį popierį nustirkau pirštą. Jau galiu kirpti, tiksliau nekirpti, pjauti. Pjaunu ratu turbūt, ką žinu. Gausit gerieji riedlininkai įvertint mano pirmąjį. Norėjau sakyti duck tape'o, bet grip tape'o vadinamąjį attempt. O čia jau net pratrynės. Iškart pasakau, nes mačiau ir video tutorial, kur sakiau, žinau, kad gali žiūrėti mane jaunesnios kartos atstovų, todėl jaunesnės kartos atstovai šitos dalies patys niekad nedarykit, net jeigu ir kiek labai trokštų atvažinėti su riedlente. Šitas yra ne vaikams, paprašykit suaugusių į pagalbos. Dabar spėjau dar perėjusiu tokius kampelius, kur nelygiai nusipjovė. Ką žinau, gerbimieji, ar man pavyko gerai? Pažiūrėkit, vat, iš arti kiek išeina matyti. Nežinau, kiek čia GoPro fokuso gerą rodo. Aš gal padarysiu su telefu keletą fotkių, kad galėtumėt pasakyti, ar man čia gerai užsidėjo ar ne. Dar man atrodo su švitriniu popieriumu, taip kiti tiesiog dar praeina tą kampą, prilygina visą. Per švitrinį popierių nėra pradurtas skylių. Mačiau, darė taip, tos 4 varžtukus, va taip, iš šitos pusės. Va taip įsidėjo visus 4 ir tada kalė tokį variantą, taip pasako, ir tada taip. Damn, viskas, 4 skylios. Kita pusė. Bam ir out. Toliau, aišku, tuos pačius varžtukus kišam. Gerai, jau tiek turim. Man atrodo, mums labai iš tikrųjų nedaug liko. Sudėt guliukus ir ratukus ir we good. That's it. Let's go to the next one. Nuimam, uždedam atgal. Nekliba, jie nekliba. Tai techniškai, gerbiamieji, mano riedlinte, pati pirmoji ever riedlinte, yra surinkta. Su riedlinte važiuoti nežinau. Liktais mokėjau, bandau iš karto. Wow. Surandam galbūt šiek tiek lygesnę vietelę, kad nebūtų tiek daug vibracijos. Ir pažiūrim, ar galiu dar vis padaryti tą savo vienintelį triuką, kurį normaliai mokėjau. Čia matau, šiek tiek lygesnis yra. Šito video esmė, kaip reikia, tikrai nebuvo, kad parodyti, žiūrėkit, susirinku ir dabar belinkiek triukų darau. Šito video esmė buvo nebijokit įgyvendinti vaikystės svajonės, net ir kai jums trim. Kiam, pem metų, koks skirtumas. Po to senas įdėsi krienas, prikarsto jau beveik krentantis į karstą arba į tą urną, kur svilėsis, degins tave. Ir gailėsis, kad riedlintas nepasėmėjai. Riedlintas tai tik tais mano dalis. Tu gal visai kažką kitą norėjai nuo vaikystės padaryti. Tai noriu palinkėti, kad eitum tai ir padarytum. O dabar sąžininkai, tikrai aš noriu pamėginti porą triukų. Kaip išeis taip? Jei virsiu, tai nufilmuosiu. Čia, kur ką tik pralygiau hybridą, sąžininkai, po daug metų nevažiavimo, tikrai. Gal yra potencialo man išmokti. Ant ateities video gal mes ir išmoksim kokį kickflipą arba dar ką nors. Reiks dabar pradėti man YouTube žiūrėti tutorials, kaip nuo basicų pradėti. Ai, ir dar, nevažinėkit be šalmo. Žinau, kad daug važinėja irgi, bet šalmas yra privalomas. Žinot, kas neįdomiausia, batai nėra patogiausi šitie skeitinimui, bet kabliuoja.
Kai sakiau apie demotivaciją prieš filmuodamas šitą video, išėjau, priverčiau save tai padaryti. Dabar aš užtrukau kiek čia su visu filmavimu, 1,5 valandos. Aš jau visai kitaip jaučiuosi. Aš noriu važiuoti namo sumontuoti šitą video. Blemba, baisu rimtai. Oli, oli. Nebeatsimenu iš tikrųjų, jeigu atvarai. Šiek tiek pakilo, ne? Ut! Čia turbūt didžiausias mano olis. Aš paauglystėje tiek nepašokdavau. No shit, kickflip. Galit pasakyti, kodėl raumenis viską atsimena? Aš virš 20 metų nesuvažinėjęs turėdlintą. Kalbam tokius. Gerai. Gerai. Kablys didelis, pompa irgi kyla, bet pakomentuokit, ar per ateinantį mėnesį aš išmoksiu kickflipą, dabar ačiū, kad žiūrėjot, bandau kelti vis skirtingo kontento, tai like, subscribe, jeigu patinka ir susitiksim rytoj.